apie, mane dažnai klausia, apie verslą, kas mūsų laukia, kokios prognozės ir taip toliau. Draugai, čia kaip su buvo karantinu, ką daryti, jau vėlų daryti. Mes jau gyvename naujam amžiui, mes gyvename naujam pasaulyje. Jeigu jūs to nesuprantate, tai nematot, ir duosiu jums tokį labai paprastą pavyzdį, kad suprastume, kad mes jau senai gyvename. Amazon. Nėra parduotuvių. Uber. Nėra automobilių. Facebookas. Nėra kontento. Nėra prasmės. Alibaba. Nėra prekių. Airbnb. Nėra nekilnojamo turto. Bookingas. Neturi viešbučio. Bitcoinas. Nėra pinigų, valiutos, popieriukų, Netflix'as, nėra televizijos kanalo. Tai naujas pasaulis, kuriame mes jau visi gyvenam. Pabandykit tą suprasti ir numatyti ateitį. Jinai jau dabar čia pat.